Tai vat kartais būna taip, kad reikia perlaužti. Kartais nėra jo suvokimo, nėra meditacijos, kad tu užsinorėtum sportuoti arba išsinorėtum susipažinti. Kartais reikia tiesiog pakelt užpakalį ir nuei. O mes laukiam, kad o kai man pasikeisti tokį, kuriam nereikėtų versti save, ten sportuoti, versti save laikytis dietos, ten ir taip toliau. Kartais niekada negalime mes tokiu tapti. Tiesiog reikia tik padaryti. O eiti ir padaryti. Šaltas dušas, reikia nusimalinti. O nenoriu, man šalta. O kaip pamedituoti ar ten kažką padaryti, kad aš taip užsinorėčiau, nebūtų šalta. Būs šalta ir tu nenorėsi. Ir gal visą gyvenimą. Nugi žmogus toks, nu kam eiti sporto salę, jeigu nesi sporto fanatas? Nu kam? Tu geriau valgyti picą. Skaniau, realiai yra geriau. Bet eini, nes reikia. Ir kai tai tampa 30 dienų, 60 dienų tampa, ir tai tampa norma. Todėl vat, nesakoma, todėl iš čia ir iškylo vat, tie dalykai visi, kad mes galim būti, kom norim. Taip. Bet kad man tapti kitokių negu aš, man reikės 15, 20, 30 metų. Tai yra praktiškai visą gyvenimą. O kad tapti daugiau savimi, man reikės gal 5 metų. Ir čia yra. Todėl aišku, kad būti, kom noriu, galima, bet žmonės net laiko to tempo. Todėl daug geriau būti savimi, tai yra savo geriausias savybės. Ir todėl man irgi nepatinka ta pati motyvacija, kur ten mes galim būti, kom norim, nu tu gali, bet 30 metų tu nepajėgsi. Išsibesdėti.